been up for 3 nights. My eyes are bloodshot red. Damn, I wanna see the sunshine. It's getting to без денег. Баймс. Костюкой. Бабулка. Ну, жёлтая. У тебя первая карта? Да, вообще. Ну, галка двинется. Галка на карту. Сайма жаю. Это парсиня шо. Ну, не джурет, не море. Свечка и добро. На усе проблема. Я, конечно, спауста. Žiūkai. O paskui, kai tu man kojom lipikai, aš ateimu į paliepę, tai galvoju, man labai patinka. Toks tankas. Дарья же по-ужаски. О, галинės. Ne, aš tikrai po galinių kažkaip man. Galinės yra žudimai. Neaktualiai. Aš tėvau šeimu. Nu, žinokim, ne po naktį šią naktį buvo. Kažkaip išėjo, ne vėlai pirmą gal. Aš nuo mėgoti, mėgau jas laukti. Bet jie jau ryta varkščiksa peršla po stalų supėjo. Nes jie niekur neina, nes jie laukia, kada jie įleisi prie tų durų, nesvarbu lyja ar sninga, jie sėdi, supranti. Stovėjami reikia. Jo, ir ne visas užšlapų, parėjo visą kiaurį išlapę, sušalas. Gal dar kam nors nagus reikia nukirpti? Tau. Man tai nereikia. Žinau, jie bent tos mažiukus po vieną, ne atsinešti tam. Ir palauk, aš jau nukirpčiau nekirpiau. Ir lypo jo su nagais, bet ten nagai tokie, nagais nepavadinti. Nu jo, dar ten tikrai ten nagai. Tinka, kaip čia fainai, galėtų čia su nauka gyventi. Nu kaip... Tai... Nežinau, nieko nerašo, bet viskas gerai. Galvo vieną turėjimą. Prisėsti visiems surašyti, bet kažkaip laiko vis to nėra. Paskui, žinai, visi atgal atrašo, paskui vėl kažką noris parašyti, paskui, žiūrėk, jau 2 valandas susirašinė. Aš kiek tu katinu išdovanu. Ja, vaikai, šiandien. Tu irgi buvo visą apsisnervalėjus. Na, ausi, kas buvo. Pakartuoti, ne?
žiūrėk, kaip neauka, jis neauka. Tai jis tik kalbėk, kad šui, tada jau įvau šatėjimą, kad duokas, tai ir manį. Aš dabar kalbėjau, aš su mausiu, jis dar kabino. Čia su manis galvoja, kad tas užtrauktukas. Žinau, tu pamokėjau kabino kažką. Gerai.